Sveiki gyvi. Po tokios netrumpos pertraukos grįžau vėl pas jus ir taip per daug neįsiplečiant, kas vyko per šitos visus mėnesius, tai trumpai. Namai mūsų namučiai buvo pavirtę tikrų tikriausia statybų aikštelė. Kristijono laukime, laukiame ir sulaukiame. Ir po to vyko adaptacinis laikotarpis, kada naujas šeimos narys turėjo infiltruotis į mūsų gyvenimą. Ir dabar tiesiog trumpai kviečiu jūs į mūsų savaitę, į mūsų dienas, ką mes veikiame, kas vyks. Tai tiek. Važiuojam ir žiūrim, ką mums šiandien sudėlios antradienio dieną. Dabar labas, Emanueli. Kepame Emanueli omletą su daržovėmis ir donytė. Tai dabar taip trumpai prabėgant vakar dieną, nes neužbaigiau. Užsakė vakar 130-ųjų medelinį. Tai per rugpjūtį vyks didieji šitiegi sodinimo, tvarkymo ir visokie kokie kitokie darbai. Po to pasidarėme vaikam tapatybės korteles, nes norim važiuoti prie jūros, į Latviją, o ten norint važiuoti reikia, kaip žinoma, abiem pipiriukam pasų. Toliau, šiandien turime pono Kristijono, mūsų pono kūdikio, lygiai 2 mėnesius, turime mažąją šventę. Tai aš kas mėnesį fotografuoju savo tą mažylėlį populėlį. Labas, mano. Labas. Kaip tu gyveni? Gerai. Gerai gyveni. Kaip tavo atostogas? Gerai. Geras atostogas? Būna, gamini sveikuoliškai, salotytės, troškinta mėsytė, grikiai, o būna, duodi bulvių keptuvę ir visi laimingi. Ir mano vyrukai jau išmaudyti visi miega senai saldžiai. Ir aš panaktinėjau ir išviriau rytojus dienai, gal netgi 2 pietus, kad nereiktų stovėti prie dujų, nes tą šildį tai išviriau didelį puodą moliūgų sriubytę, stovi ten, po to iškepiau žemaičių blynų, čia tikrai 2 dienom bus. Ir dar iškepiau obuolių pyragą ir
Va tiek beliko trečdalis, Emanuelis su Mantu naktį pečiam savo pasidarė tokį skanumyną ir rytojaus pusryčiam dar priblovio salotų tokį nemenką bliudelį. Tiek, maudytis. Dovana neši? Kėlė. Gerai. Kur mes šiandien keliaujam? Dabar va, kur keliaujam? Tuolis į Sentą. Ne, dabar važiuojam pirk dovaną. Dovaną. Važiuojam pirk dovaną ir tai bus Vincento gimtadienis, taip? Taip. Važiuojam. Atė. Grįžome po visų apsiprekinimų, tai ryte, taip nereikia, apie pietus išvažiavome ir va, 5 valandas beveik visą dieną ir kažkur dingo. Tai, ką čia papasakoti, nuvažiavome, nupirkome dovaną, kadangi Vincentukas sakė, nori kažko, kas ten galėtų konstruoti ir daryti visokius dalykus, tai radome tokį, čia galima visko prisidaryti, prisikonstruoti, o čia visokiausių. Aha, biški šviečia, čia kelių rūšių mašinas, kažkokias galim padaryti. Su tėte galės konstruoti, jam labai patinka ir tėte pas jį toks labai žaidžiantis su vaiku, tai galės kartu konstruoti. Tai va, o dabar tada dar nuvažiavom, apsiprekinome Lidlę, depo trumpam užsukome ir papietavome Forto dvare. Mes pirkom gertuvę. Didesnė, nes Emanuelis dažnai noriu gerti, kad nereiktų prikariuoti, visada iš namų pripilsiu didelę ir visi galėsim gerti. Lidl. Oho, kokia žalia galva. Gandra žalias bus? Dabar mano eilė? Gerai, dabar nuspalvinsiu aš suknelę. Dabar tau eilė. Dabar tu nuspalvink šitą suknelę. Kokia čia spalva? Kokia raudona? Pėdelė yra raudona. Raudona? Mes taip su amučiu pasitarėm, kad jeigu jau neinam vasarą į darželį, mes darom kiekvieną dieną mokyklėlę, tai tam, kad paskui nuo rugsėjo mėnesio nebūtų problemų sėdėti ten savo ir mokintis vėl viską iš naujo, ar ne, kad nepamirštume skaičiuoti, ne, emutį? Emutis jau eis prieš mokyklę, ne 2 metus dabar, taip? Nenori mokyklą. Tu nenori mokyklą? O kodėl tu nenori mokyklą? Didėjo mama patinta. Draugia. Stop, stop,
Vaikai jau taip pavargę, tas vyrus dar vieną Padarysim barzdytę. Galbūt mes galim būti 72, kurie išgyveno Dievo jėgą ir daugiau prisilietė prie to Dievo veikimo. Bet man nori sakyti ir drąsinti visą laiką, kad mes esam kviečiami būti tie dvyliai, kurie arti Jėzus visą laiką, kurie ir pilni irgi abejonių, ir baimių, ir netikėjimo, ir žmogiškumo, bet jie arti Jėzus. Ką darbo liaudis veikia? Ką veikia? Mokesčių inspekcija. Ar turit leidimus dirbti? Nu? Atkasa čia dabar, matyt, čia dar lobi. Su balta maikė, tikras miestietis. Darbuojatės? Gerai, darbuokitės mamą invalgį daryti. Ate. Va. Nes. Mokės išsinu toliau? Mokės. Nu, tai iš kur grįžom? Buvom bažnyčiai? Taip. Buvom bažnyčiai. Ką veikiam? Ką veikiai bažnyčiai? Grįžau. Grįžai? Šiandien. Žaisliukas čia yra? Skaitės. Oi, dalykėliai. Sekmadienis grįžom iš bažnyčios. Mantas mėgdo Kristijoną. Mama, kaip matot, atvažiavo vakar. Darbuojasi. O, ne, nereišiu. Dažtai žlupti. Mama darbuojasi kieme ir šiandien jau išvažiuos, mus paliks. Atsivadinau faršo ir eisiu kažką padaryti pietų. Tai tiek tos savaitės, grįžome iš Utenos, labai mėgstam ten važiuoti, nes padarėm tokį sprendimą šeimoje, kad vasaros metu važiuosim kažkur į gamtą su šeima, bet pabūti, praleisti laiką kartu
ir aplankyti kuo daugiau Lietuvos vietų, miestų, miestelių. Į kokias išvadas darau šios savaitės? Truputėlį pavargau, bet tai yra normalu, yra tas toks judesys. Kitą savaitę atneš svečių, atneš naujų darbų, atkeliauja nauji dirbiniai tam tikrai mūsų namus ir jūs pamatysite. Tai ką, vyksta kūryba, vyksta visi toliau planavimai ir visokie kitokie namų projektėliai, kuriuos darome neskubėdami, bet užtikrintai, kokybiškai. Tai ačiū labai, kad žiūrėjote, kad esate su mumis ir iki kitų susitikimų. Iki.